Sveiki, aš esu Meidas ir čia yra mano klasė. Mėgsta ir ekstremaliai papramogaut. Važiuoja! Mes tyli klasė. Jo. Pradėkime nuo klasės sportininkų. Kaip sakant, nuo pačių drūčiausių. Yeah. Mokytos, jei reiks sunešot kėdės, žinot kur kreiptis. Klasių tinkliorai mėgsta kamuolius. Mūsų aitišnikai, dar kitaip kaip hakeriai. Matot, nuhakins visus mokyklės kompus. Mūsų šnekutės plėputės. Daug kalba ir juokės. Ja, bet jos realiai taip pusim. Nu jos neturi teisų šiaip. Šitos mėgsta piešt. Šitos tokios biški prie meno. Na štai aš ir mano šakliukai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 0, 0, 2. Mes inžinieriukai, tad mėgstam daug skaičiuot. Kito šokėjo savo talentą parodo tik scenui. Nors ir atrodom kaip moksliukai, bet užsiemam labai daug įvairių veiklų. Ar ne taip, Salvė? Yeah. Ačiū Meidai už šį nuostabų klasės pristatymą, bet manau reikėtų pakalbėti ir apie mūsų mokyklą bei mokslus ir projektus. Mūsų mokykloje turim daug inžinerijos projektų, kaip pavyzdžiui, štai, mūsų koridoriui stovi praeitų metų mokinių projektai, sėdmaišiai bei sėdimoji vieta iš padangos. Visi patogumai. Taigi, mūsų mokykloje, kaip matot, turim ir Junior Achievements, Erasmus+, Duke of Edinburgh, ateities inžinerijos programas. Dar turim tofe programą. Taip pat mes mokykloje ir rušiuojam. Gamta vis tiek yra svarbi mum. Tvarumas. Mokykloje nesenai atsirado nauja erdvė. Kaip matote, čia yra visokiausių įdomiausių projektų. Skateboardas su lempu. Nu kur tokį pamatysi daugiau? Taip pat turime naująjį mūsų kabinetą, pavadintą Basanavičiaus aušra. Tai va, mūsų mokyklos mokiniai taip pat dirbo ant projektų, kurių turbūt neturėtume matyti, bet va. Kas čia vadinsi? 3, 1. Nori prisėst arba pažaist stalo tenisą? Taip pat turim teliką. Tai va, ir dėjom iki mūsų, ai, slaptos buveinės. O, žemeidas sėdi. Meidukai, labas. Ką manai apie mūsų metinį projektą, tvari mada? Tvarumas. Taip, tikrai tvarumas yra labai svarbu. Taipogi, mūsų projektas. Suplyšo? Nebereikalinga? Nu tai atiduok. Mes perdirbsim rūbus, kad nėra planetos B. Į Marsą neskrysime, tad taupykim, ką turim. Darome projektą. Perdirbame senus rūbus. Darome naują rūbų kolekciją. Ir taip pat darom renginį, ar ne taip, rokai? Taip. Kuris, manau, vyks Kaune
Dar mes daug ties juo dirbame. Pasiūsim naujus džinsinius rūbus. Busy being successful. Tikiuosi, jums patiko šitas video. Prašau laikinti, subscribe'inti, komentuoti, šerinti su visais jūsų draugais. Ir paspausti... bell. Varpo mygtuką, kai pasubscribe'ini. Ačiū jums visiems, iki pasimatymo.